ir kas 10 padangų mes nuiminėsim ratlankį ir žiūrėsim, ar jisai nekreivas, ar jisai nevisas. Labas draugai, nepraėjo net metai ir su jumis jau trečiasis driftienų epizodas. Ta proga kartu su Automotive LT komanda skelbiam konkursą ir turim jum dovanų. Tačiau apie tai epizodo pabaigoje. Kadangi net virusas nesustabdė drifto sezono, todėl turim tikrai apie daug ką pakalbėti. Ir šiandien pradėsiu nuo istorijos, kuri, galiu drąsiai sakyti, paveikė visą Lietuvos autosporto industriją. Kovo pirmą dieną prieš istorinių naujienų alertas, Kaune vykusio policijos reido metu, neblaivus už vairo įkliuvo Lietuvos autosporto federacijos prezidentas Saulius Girdauskas. Visą laiką stengdavosi palaikyti šiltą atmosferą. Visą laiką bairis, visą laiką jokaut. Visą laiką, sakykime, tokia mašina, kad būtų gera, jauki, linksma atmosfera. Nu jo, šilta ir jauki atmosfera. O ką? Nors pastrasis teigė išgėręs tik vieną taurę vyno, nežinau, kokį dydžio taurė tai turėjo būt, nes alkotesterio rodmenys siekia virš vienos promilės. Žiniasklaidai Girdauskas teigia, kad už vairo neblaivus sėdo pirmą kartą, tačiau ieškodamas daugiau informacijos, po vienu YouTube klipu radau komentarą linkinti jam mažiau girtam važinėti. Aišku, tai buvo prieš 8 metus ir negaliu būti 100% tikras, kad tai buvo komentaras skirtas tikrai Girdauskui, tačiau nebūtų keista. O ir šiaip, apie tai kalbu tik todėl, kad dar 2016 metais Girdauskas, būdamas susisiekimo viceministru, pasisakė už idėją neblaivius vairuotojus drausminti gėdinimu ir viešinimu. Tai gėda pelėda? Užtenka jau gėdos? Ja, okay. Žinoma, po to užvirė, nebijosiu šito išsireiškimo, šūdų lavina. Girdausko bendražygiams ir pačiam Girdauskui bandant išsaugoti šiltas kėdes už federacijos vairo. Atsisakęs atsistatydinti iš federacijos vadovo pareigų, Girdauskas tikėjosi pašalinti iš savo kelio stipriausią kliūtį. Tai techninių reikalavimų komiteto pirmininkas Egidijus Janavičius. Skubos tvarka norėta sujungti tris komitetus ir pašalinti Janavičių iš pareigų, tačiau ačiū Dievui to padaryti nepavyko. Balandžio 7 dieną buvo surinkti net 38 parašai iš tikrųjų LASFO narių dėl nepasitikėjimo prezidentu ir Girdauskui buvo pasakyta bye bye. Kaip ir galima buvo tikėtis, vėliau vykusiose naujojo LASFO prezidento rinkimuose nugalėjo jau visos bendruomenės pasitikėjimą įgavęs anksčiau minėtas Egidijus Janavičius. Ir galiu pasakyti, kad tai yra pats geriausias dalykas įvykęs šiais metais. Nesu sutikęs jokio kito žmogaus, kuris taip kantriai kiekvienam naujokui aiškintų, kodėl akumuliatorius negali būti pritvirtintas vieną plastikinę zateškę, ar kad tavo saugumo įranga yra ne tik tam, kad tavo lašinys neiškristų pro durelės bevažiuojant. Tiesa, istorija tuo nesibaigė. Eksprezidentas teismo pagalba bandė pripažinti suvažiavimą, kurio metu jis buvo atstatydintas, neteisėtų. Bet seniukai, čia nėra Seimas, čia tokios didelės varkės nevyksta. Arba tu turi bendruomenės pasitikėjimą, arba neturi. Tai kol kas jam grįžti už LASFO vairo nepavyko, o Egidijui Janavičiui linkiu sėkmės tvarkantis su visais Girdauskais. Kalbant apie kovas, negana to, kad ir taip vienintelė Lietuvos trasa Nemuno žiedas išgyvena ne pačius geriausius laikus, tai dar ir trasos slibinas prabudo. Jei bent kartą teko apsukti ratą aplinkui Nemuno žiedą, greičiausiai esat pastebėję dar nuo ąžuolo posūkio matomą sodybą. Ir taip, ten gyvena žmonės. Vidury didelių greičių skriejančių automobilių ir motociklų trasos gyvena žmonės. O tiksliau, garbaus amžiaus sulaukusi ponia Regina. Ir iš esmės ši istorija nebūtų nieko išskirtinė, aparto fakto, kad sodyba buvo pastatyta dar prieš atsirandant trasai. Kaip? Žinoma, ponios Reginos įvažiavimą į savo teritoriją pastoviai riboja tai treniruotas, tai varžybos. Negana to, manau, kad vyresnio amžiaus žmonės greičiau renkasi klausytis paukščiukų čiulbėjimo nei skerdžiamų plytų ribotuvų garsų. Nekalbu apie tai, kad kas nors pastoviai nusirašo trasoj ir įskrenda koks buferis ar švaistiklis į Reginos kiemą. Po tiek metų galėtų tiesiog atsidaryti šrotą savo kieme. Šrotrega24.lt. Tai visiems naudinga būtų. O šiaip esu įstikinęs, kad ponia Regina tiesiog yra nusivylusi, kad nebevyksta festlapas.
Prisimena tas žiedinės varžybas, kur būdavo nesveikų mašinų, žiauriai daug žmonių, daug dalyvių, gerų krešų, geri vakarėliai ir netgi naktinę šeryklą vykdavo. Čia panašiai kaip Ring Challenge'as, tik tai, kad ten būdavo smagu. Tai va, žodžiu, pastovių skundų ignoravimo neapsikentusi moteris kreipėsi į teismą reikalaudama stabdyti autosporto veiklą. Tačiau teismas atmetė jos prašymą dėl kažkokių techninių smulkmenų. Tačiau, manau, abi pusės, tiek ponia Regina, tiek Nemano žiedo vadovai žino, kad tai nėra pabaiga. Sodyba net buvo siūlyta išpirkti, tačiau žinoma, dėl neadekvačios prašomos sumos ši mintis buvo atmesta. Mintis pastatyti vieduką ar tunelį per trasą iki sodybos buvo taip pat atmesta, nes tai reikalautų didelių finansų, plus reikėtų daryti garso sienelę ir taip toliau, žodžiu, daug vargo. Žinoma, ši istorija turi visokių kitų smulkmenų, tokių kaip kad miškas ir pati sodyba kažkada priklausė Landsbergiui, bet niekam jos neįdomas. Bet kuriuo atveju, manau, geriausias sprendimas būtų nupirkti tą sodybą, pastatyti ten viešbutį, nutiesti tunelį iki pat starto ir nuomoti sportininkams. Atvažiuoju iš vakaro, pasikvieti Girdauską, išlenkiat po taurelę ir ten pachmielą į trasą. Nepaisant visų negandų ir virusų, Lietuvos autosportas tikrai nebuvo fiasko, o net atvirkščiai. Nors kiekviena lyga turėjo tik po 4 varžybas, tačiau tikrai netrūko artimų kovų ir krešų. Kai tuo tarpu Europos drifto čempionatas Drift Masters buvo praktiškai atšauktas ir paliktos tik vienos varžybos Latvijoje. Formula Drift čempionatas vykstantis už Atlanto buvo sugrūstas, sutrumpintas ir be žiūrovų. Žodžiu, mums tikrai pasisekė ir apturėjom smagų sezoną. Pradedant nuo Street lygos naujų veidų, Jakub Tarasevič, Butomio ir Aleksandro Ivanovo triumfo Street lygoje. Ivanovam dar vieną brolį reikia surasti ir galės dalyvauti šeimininį įskaitą. Ir baigiant amžiną dvikovą tarp Andriaus Vasiliausko ir Benedikto Čirbos pro lygoje. Pastarėjai visą sezoną lipo vienas kitam ant kulnų, o tiksliau ant durų. Pirmajame aklosios vištos etape pergalę nuskynė Andrius Vasiliauskas. Įkalnės dreifo etape pirmą vietą pasiėmė Benediktas Čirba. Tačiau manau, kad įspūdingiausia pergalė buvo trečiajame etape Rygoje, kur Čirba nusprogdino savo BMW variklį, tačiau vis tiek sugebėjo užlipti ant prizininkų pakylos. Ir tai jis padarė pasiskolinęs automobilį iš Sandros Žilienės. Va čia yra tikrai gero driverio įrodymas. Vidury varžybų gauni kažkokią mašiną, nesvarbu, kad tai BMW, bet tikrai manau, kad jį visai kitai vairuojasi. Ir tau tiesiog sako, eik kad pės visus. Ok, seinumo. Beje, manau, visi girdėjo, kad ar sezono vidury Benediktas pardavė savo sportinį automobilį ir dabar konstruoja kažką naujo. Tačiau tai kol kas yra paslaptis. O gal jūs jau kažką girdėjot? Gal turit spėjimų? Būtinai parašykit komentaruose ir nusiųsim Benui paklausimą, ar yra teisingų spėjimų. O semipro lygoje mano memas nepasitvirtino. Silpnasias plytas iš prizinių vietų išstūmė teisingi varikliai. Bendroje įskaitoje daugiausiai taškų ir pirmą vietą pasiėmė Simonas Vilčinskas su turbo plyta. Antrąją vietą laimėjo Salvijus Budrys su V8 varikliu, o trečią vietą ir geriausią comebacką padarė Paulius Kubilius su turbo plyta. Tuo tarpu Simonas Ivanovas, a.k.a. Krepšdesys, greičiausiai pagaliau suprato, kad uphillo vien skilsai su silpnu automobiliu nepaimsi, todėl dabar bildina V8 variklį. Tikrai bus įdomu pažiūrėti. Yra į Krepšdę paminėtas, galime įdomu. Trumpam iškeliaujam iš drifto Lietuvoje ir pasižiūrim, kaip drifto sezonas šiais metais atrodė svetur. Kaip jau minėjau, Europos čempionatas Drift Masters buvo šiek tiek pakoreguotas ir vietoj turėjusių vykti 6 etapų skirtingose šalyse įvyko tik vienas etapas pas mūsų kaimynus Latvius. Jame dalyvavo 3 mūsų tautiečiai – Gediminas Ivanauskas, Aurimas Vaškelis ir Benediktas Čirba. Tačiau dėja, jie visi krito poriniuose važiavimuose. O King of Riga varžybas laimėjo... Čia dar reikia galvoti.
Tai aišku, kad Džeimsas mašina Dynas. Beje, tai buvo tikriausiai vienos iš nedaugelio tokio lygio varžybų, kurias žiūrovai galėjo stebėti gyvai iš tribūnų, nes už Atlanto vykstančiose Formula Drift varžybose viskas atrodė šiek tiek kitaip. Nepaisant to, kad Jungtinės Amerikos valstijos smarkiai kenčia nuo COVID-19 viruso, tačiau varžybos vis tiek nebuvo nutrauktos, tačiau visa programa buvo labai smarkiai pakoreguota. Anksčiau vykdavo treniruotės, kvalifikacija ir poriniai važiavimai, na, medija diena ir taip toliau. Bet šį kartą viskas buvo labai sutraukta, atsisakant kvalifikacijos ir į porinius važiavimus, pilotus skirstant pagal anksčiau užimtą vietą. Negana to, per vieną savaitgalį vyko ne vienos, o dvejos varžybos, todėl visa čempionatas atrodė tiesiog, kaip sakoma, iš reikalo daromas. Reikia suprasti, kad organizatoriai turėjo verstis iš kailio, kad įvykdytų viso sezono planus, nes būkim biedni, bet teisingi, ten biudžetai yra turbūt 1000 kartų didesni nei Lietuvoje. Daug dramos dėl tariamai teisėjų favoritizmo ir klaidingų sprendimų, bei labai daug reklamų. Dar verta paminėti, kad tiesioginę transliaciją žiūrėti per YouTube platformą nepasidarius fullscreen'o buvo tiesiog neįmanoma. Pro lygos naujoko Adam LZ fanų dėka, kurie tiesiog non-stop flūdino komentarų sekciją rašydami Adam LZ yra dievas, visi kiti lochai. Beje, nesidomintiems pasakysiu, kad Adam LZ yra taip pat kaip krepždesys Lietuvoje, tik tai kad Simas dar kažką laimi. Trumpam grįžtu prie Nemuno žiedo reikalų, nes dėliojant šį epizodą iškrito pirmasis sniegas ir nereikėjo laukti nei paros, kad išgirstume atgarsius iš pirmosios nakties. Gruodžio 11-osios naktį Nemuno žiedas pasidalino pranešimu apie nelegalius pasivažinėjimus trasoje, kur, pasak jų, dalyvavo ir sportininkai, ir už saugumą atsakingi asmenys ir teisėjai. Asmeniškai nežinau nei vieno iš dalyvių pavardžių, tačiau pirštais nėra ir ko rodyti, užtenka pasakyti, kad tai yra didžiulė gėda visai bendruomeniai. Visų pirma, pranešime net nebuvo pasakyta, kad tai buvo drifto sportininkai. Tačiau, žinoma, visa kaltė krenta drifto atstovams. Todėl raginu visus prisimti asmeninę atsakomybę ir sukandus dantis palaukti, kol baigsis visi šitie virusai ir kitos nesąmonės ir grįš atgal legalios treniruotės ir varžybos. Ne tik Lietuvoje, bet ir visame pasaulyje varžybų organizatoriai turėjo didžiulį galvos skausmą, kaip įgyvendinti visus sezono planus, pritraukti remėjų, pritraukti žiūrovų ir padaryti smagias varžybas dalyviams. Tai neapsunkinkim jų darbo kitais metais dar labiau ieškant remėjų su viso tokiais mažulė žiūrėjo kaip moku šert su pasatu pasirodymais. Viena yra naktį bandyti iššerti kokį nors vieną kitą posūkį kaimo keliukę, kita yra brautis į privačią teritoriją, nesvarbu, kad pasak kai kurių komentarų vartai nebuvo uždaryti. Jei jūsų kaimyno duris nėra užrakintos, tai nereiškia, kad jūs galite ateiti pas jį, atsidaryti šaldytuvą, pasimti alaus ir išsidrėbti ant sofos. Netapatinkim mūsų autosportą su kelių huliganais, čipotas slyvas palikime šrotose, kur joms ir vieta, ir laukime naujo sezono, kuris pagal šių metų sezoną dalyvių kiekį ir skilo augimą turėtų būti amazing. Socialinių tinklų reikalai. Kokios aktualiausios temos automobilių vlogo pasaulyje lietuviams? Nauji projektai, automobilių daužimai ir, žinoma, perikūpų pasaulis. Būtent tą linkme ir nusprendė patraukti Norbertas Daunoravičius, a.k.a. Norbe. Remiamas automobilių istorijos patikros įmonės, kurio pavadinimo net neminėsiu, nes ir taip 90% vlogerių deda jų reklamą į savo video. Norbertas pradėjo sukti siužetus apie tai, kaip perikūpai jam bando prastumti daužtus automobilius ir po truputį pats pradėjo varytis automobilius iš Amerikos. Ir viskas būtų tikrai gerai, šis formatas Lietuvos rinkoje dar nėra išgvildentas, jeigu tai būtų istorija, o ne viena ilga reklama. Na, bet anyway, greičiausiai ne man spręst, peržiūrų daug, ko daugiau tai reikia. O grįžtant prie aukštos kokybės projektų, Gediminas Ivanauskas, a.k.a. Ivanulė, perspėjo pat save, nusprendęs dėti V12 variklį į seną UAZ automobilį. Kaip hebra į krekždės dedas lyvos 3 litrį dizelį. Važiuoja gal ir geriau, bet tikslas koks, tai nežinau.
Tiesa, paskutiniu metu jo idėja pasikeitė ir tas pats V12 variklis, tik jau dabar su turbina, turėtų keliauti į jo drifto mokyklos Nissan S13 automobilį. Kas iš esmės turėtų būti visai smagu, atsižvelgiant į tai, kad visos drifto mokyklos Lietuvoje, kurių Lietuvoje jau turbūt kokių 10, siūlo greičiausiai maksimum pasivažinėti su 3-litriu atmosferiku. Atradęs savo mėgstamą turinio pateikimo formą, tiesioginės transliacijas Facebook'e, Ivanulė sulaukia vis daugiau peržiūrų, o ir važiuoti sekasi jam vis geriau. Šiais metais jis net gavo asmeninį pakvietimą Wildcard į Europos čempionatą Drift Masters. Tai hats off, kai Gediminas pagaliau pereis prie rimtų projektų, o ne bandymų užkurti seną uaziką, turėsim gerą turinio. Kiekvieną sezoną turim iš minios išsiskiriančių dalyvių. Ir man asmeniškai šiais metais tai yra Arnas nuo borto iki borto trečio bėga man žaidybūris. Ten yra labai labai daug vietos reikštis nuo borto iki borto trečio bėga man žaidybūris. Pagaliau daugiau turinio sulaukėm ne tik iš BMW stovyklų, bet ir iš GDM atstovų. Kol kiti dalyviai džiaugiasi ant savo oponentų grelių palikę vieną kitą žymę, manau Arnas tikrai norėtų, kad ant jo Nissano tų žymių būtų šiek tiek mažiau. Timbit komandos atstovas šiais metais vargiai turėjo išvažiavimą, kurio metu jo Nissanas nebūtų apkultas. Pirmas išvažiavimas pavasario Matsuris. Bėl miepo miatai nusprendus pasiganyti po pievas, Arno Nissanas tapo sumuštiniu. Tokiais momentais žmonėms prabėga prieš akis gyvenimas, Arno žmonai prabėgo prieš akis laikas, kurį Arnas praleis garaže. Antrasis semipro etapas, Arnas bando sumūryti plytą į sieną. Porinio važiavimo prieš Oskarą Juodį pabaigoje, Nissano subinė ir vėl kenčia. Arno žmona suprato, kad savo vyro nematys dar mėnesį. Beje, šitos kovos pabaiga puikiai įkūnija drifto dvasę. Svarbu ne verkti dėl sulaužyto buferio, o džiaugtis dėl, kaip Ivanulė pasakytų, rūkštaus važiavimo. Treniruotė M40 aikštelėje, dar vienas sumuštinis su Nissanu. Šį kartą kenčia iki šiol turbūt likusios sveikos vietos durelės. Ir paskutinis Dyborio Nissaną pažymėjo Justinas Pečikonis, ketvirtajame semipro etape Marijampolėje taranavęs Nissano subinę. Nepaisant to, Arnas tą kovą laimėjo ir užbaigė visą savo krešų sezoną. Žinoma, tokių incidentų ir avarijų drifte apstu. Tačiau Arną norėjau paminėti todėl, kad važiuot su S13 Nissanu yra tikrai ne tas pats, kas su kokiu BMW EKM6. Sulankstei kemšlamšto sparną, gali tiesiog nupjauti visą priekį ir privirinti kitą. Sulenkiai lanžeroną, tiesiog išmeti kėbulą ir nuvažiuoji iš roto pasiemi kitą. Reikia tvarkyti variklį, tiesiog išmetei ir vėl nusipirkai kitą. Su Nissanais visi šitie dalykai yra šiek tiek sudėtingesni. Ir tai žinodamas, Arnas smulkmeniškai remontuodamas kiekvieną S13 detalę, darydamas storis jau turbūt pridarė daugiau turinio negu krepšdesys per visą sezoną. O visus savo pasiruošimus Arnas įamžino savo YouTube paskyroje, todėl kviečiu apsilankyti ir visus mano išvardintus krešus pamatyti patiems. Nuorodą paliksiu apačio. Šiokio tokio susidomėjimo pradeda sulaukti ir Urta Drift komanda. Reikalas yra toks. Urta yra didžiulė komanda. Renginiuose jie matomi su didžiuliam palapinėm, daug žmonių, pilna įranga, išblizginti automobiliai, su jais dirba ir fotografai, ir greičiausiai visiems jau matytas žmogus robotas Arminas Volskis. Čia tas žmogus, kuris stovi visą dieną su VR akiniais, kol jo dronas persikėjo driftkarus. Dėliojant mintis šiam driftieno epizodui, Urtos komanda kaip tik paleido naują video apie savo naująjį diverį ir jų anonso aš praleisti tiesiog negalėjau. Dronas skrydis virš kažkokio šroto, greičiausiai Ariogalos vaizdingo maršruto. Zabulionis panašu nebuvo labai patenkintas šito filmavimu. Budrys vis dar nostalgiškai prisimena savo pergalės. Čižikovo išraišką galiu apibūdinti tik kaip kitais metais jums visiems p***a.
Simokaičių smegenys išmetė erorą, o Kringelis, naudodamasis progą, čiešina panikęs. Kadangi šiandien, kai matot šį epizodą, Urtos komanda jau tikrai paskelbė apie savo naująjį pilotą, kviečiu užsukti į jų Facebook paskyrą ir pamatyti patiems. Anyway, su tokia galinga sudėtim, Urtos komanda sulaukė ganėtinai nedaug sklaidos socialinėje erdvėje, nors, manau, tikrai nemažai auditorijai būtų įdomu pamatyti šios komandos vidinį gyvenimą, todėl linkiu susimti Urtos komandai ir kelti daugiau turinio. Žodžiu, Lietuvos autosporto pasaulyje turim vis daugiau turinio. Deimantė Radzevičiūtė atrado TikToką. Oops, I did it again. Don't do it. Ir tapo gyvenimo koučerė. Butomis pardavė savo BMW ir dabar greičiausiai konstruoja kažką naujo. Krebždesys taip pat ruošia naują Merso ir BMW hybridą. BMWtis. Okay. O Kastytis iš Davieno sport komandos tiesiog daro Kastyčio dalykus. Ir kas 10 padangų mes nuiminėsim ratlankį ir žiūrėsim, ar jisai nekreivas, ar jisai nebisimtų. Kaip jau minėjau epizodo pradžioj, su Automotive komanda skelbiam konkursą, kurio metu galit laimėti šią kuprinę. Jums reikės padaryti tik du dalykus. Išsirinkti iš šio epizodo jums labiausiai patikusią ištrauką ir ją pasidalinti savo Instagramo storyse užtaginus mane, bei užsiprenumeruoti šį YouTube kanalą. Laimėtoje rinksiu burtų keliu paėjus savaitį nuo šio epizodo starto. O tiems, kas nelaimės, linkiu nenusiminti, nes Automotive LT tikrai dar turi ir šitų kuprinių, ir kitų automano aksesuarų, bei žinoma sportinių detalių. Likit sveiki ir susimatom kitose epizoduose. Tai greičiausiai dar po metų. See ya! IT コート S ドリフトデパートメント